Sveiki visi, mano vardas Ilona ir šiandien pašnekėsime apie tai, kaip išsivaduoti iš tų neigiamų minčių, iš to nerimą keliančių minčių ar stresą keliančių minčių ir kaip tiesiog sugrįžti į tą savo ramybės būseną ir mąstyti teigiamas mintis. Daug kas galbūt žinote, kas labiausiai žemina mūsų vibracijas, tai būtent mūsų negatyvus mintys, o iš kurios atsiranda televizorių žiūrėjimas, kadangi per televizorių daugiausiai yra rodoma negatyvu, kad tai, kas negatyvu, arba tiesiog propaguoja negatyvius įpročius, žalingus mąstymų šablonus. Taip pat labai žemina mūsų vibracijas apkalbinėjimai, susitelkimas į negatyvius dalykus, tarkim, jeigu mes visada žmonėse pastebime tai, kas negatyvu, tai mes tiesiog pritrauksime sau viską, kas negatyvu. Mes iš tikrųjų pastebime kituose žmonėse tai, ką mes turime savyje, o jeigu mes to savyje ir neturime, tada mes karmos dėsnių tai turėsime ateityje, jeigu ne šiame gyvenime, tai tada tikrai kitame. Jeigu tam tikros situacijos arba tam tikri žmonės mums sukelia būtent neigiamas mintis arba tiesiog kažkokius mintys mums sukelia nerimą ar stresą, tai yra labai efektyvus būdas, kaip būtent išsivaduoti iš to neigiamų galvojimų apie tą mintį. Tiesiog galime atsisėsti meditacijos pozicijoje, nugara tiesi, galva tiesi ir tada įkvepiu ir iškvepiu. Keletą ramių, lėtų kvėpavimų. Akis galiu užmerkti. Sekančiu įkvėpimu įkvepiu meilę, šilumą arba tai, kas mums sukelia teigiamas emocijas. Ir iškvepiu tą nereikalingą mintį, ar situaciją, ar galvojimą apie kažką. Įkvepiu meilę, iškvepiu mūsų nereikalingą mintį. Ir taip 10 kartų įkvepiu meilę, sveikatą, taip pasteigiamą. Pilvas įsipučia ir iškvėpimai išsivaduoja iš tos nereikalingos, neigiamos minties keliančios stresą ar nerimą. Kvėpuojant, taip pat atpalaiduoju kojas, rankas, pilvą, galvą. Dar keletą kvėpavimų, įkvepiu meilę, šilumą į savo širdį. Ir iškvepiu neigiamą mintį ar situaciją, ar galvojimą apie žmogų, kažkokį iškvepiu. Kartą giliai įkvepiu ir iškvepiu. Lėtai atsimerkiu. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir iki susitikimo kitą kartą. Ate.